sveikinti atvykę į Utenos daugiafunkcijį sporto centrą. Čia mūsų laukia itin intriguojantis pirmadienio vakaras su lietuvišku krepšiniu. Žygis. Nesėkmė ištiko. Čia Beniušis. Nusistumė Žygimantą Janavičių pagal taisyklę. Kita pažanga. Janavičius Rutherfordu. Šis Girdžiūnų iš vidaus į lauką visiškai laisvas. Mindaugas Girdžiūnas veda į priekį Klaipėdos. Dvi užtvaras gauna Skučiai Smitas. Eiloras dar kartą to pati ataka ir dar kartą tas pats rezultatas. Valdas Šaulys nėra pražangos prieš jį. Deividas Gailius čiumpa kamuolį greitame puolime suranda Timą Lambrechtą. Lambrechtas laisvas į barškiną tritaškį. Čia Uteniškių dar vienas prarastas kamuolys. Niukirkas greitoje atakoje. Geras perdavimas Lambrechtui. Ir Neptūnas didina Sargiūnui. Maronka iš toli. Metas į Maronką Martino Pacevičios pulime. Kovotas kamuolys perdavimas Džošui Niukirkui. Laikos aikštelė. Jau solidus Starkso perdavimas. Jau visai žiausi pagirti Niukirkos. Ir perėmė, atima kamuolį iš Starkso aikštės viduryje, vidury baltos dienos ir iš dalies reabilituojasi. Kojas ten Pacevičiai. Susipinė kojas, susisuko galva. Starksas! Kiauras metimas. Ginamaisiais klaipėdiečiai. Starksas lieka su Pacevičium. Ir vėl jo nebloga gynyba ties perimetru. Per iškeltą ranką metė varžovas. Federevičius. Buvo likęs vienas. Ties tas tai reiškia ir žais vienas prieš vieną. Turbūt Sargiūnas ar jis dėl to ateis užtvarą. Ne. Vienas prieš vieną. Koks taigos pirmas žingsnis. Ir iš kartų žnuogas. Prameta iš toli Žygimanto Janavičiaus rankomis. Skučios greitame polime, Žygimanto Skučio taškai. Pasirašymas atrodė, kad išpušė iš vežių Mariu Valinskė. Sargiūnas ir Tubelis. Žaidžia gražiai, bet netiksliai, bet Martynas Pacevičius. Niukirkas lygės prie Žygimanto Skučio, bet kol kas neskuba patikėti jam kamuolį. Uteniškiai. Starksas iš toli. Didžiai Starkso triukas. Vaikį bi gynyba, kartais jas pražangos riba, tai duoda vaisių šeimininkams. Sargiūnas atakuoja Beniušį ir pelnovės. Du naudingumo balai. Ažulas Tubelis į vakarą. Čia Sargiūnas atgal Niukirkui iš toli. Pataiko Džošas Niukirkas ir iš karto. Skučas bando tapti tuo polimo varikliu. Jo pernumas. O, labai kokį. Jurko Novickį savo ketvirtąjį tašką šį vakarą. Smitas iš toli po driblingo, Skučiai Smitas. Rutherfordas. Įtampa išties labai, labai aukšto lygio šiuo metu. Ažulas Tubelis dėjimu lygino rezultatą. Galėjo šokdinti Tubelį, manau. Oi, Sargiūnas, kaip aukštai kyla ilgi blatų žingsniai. Prasiveržimas perdumas Janavičiui. Janavičius šokdina Starksą, veržiasi ir pelno taškus iš pokrepšio. Ir vėl Sargiūnas sukūrė stovą. 2 valandas ir 10 minučių. Reikia greitos atakos. Mindaugo Girdžiūno blokas. Starksas. Janavičiui dešinę pusę, labai staigiai gražus. Jo reidas į baudos aikštę. Tubelis pelno taškus, kurie yra paskutinieji šį vakarą. 83-96 Klaipėdos Neptūnas po 10 pralaimėjimų Utenoje po serijos, kuri truko daugiau negu 5 metus.